It's Subnautica time. Gerai, aš visiškai nežinau, ką darysiu toj Subnautikui. Pabandysim paieškoti kažkokio dar, tipo, bazės ar kažko. Tiesiog apiplaukti visą mapą turbūt aplink ir pažiūrėti, ar nėra kažkokių tai naujų dalykų. Kažkokia turi būti bazė, man atrodo, tenais. Gerai, mes esam, sugrįžom į savo pavadinę bazę ir toliau bandysim atrasti kažkų naują. Ir turiu žuvį rankoje. Let's go. Įsispaudžiam vandens iš jos. Gerai, man reikia atrasti kažkokią bazę. Kad tą padaryt, galbūt ten pabandyt nuplaukti, nes dar ten niekad nebuvau. Einam pirmą pasisveikinti su pingvinais. Čia pirmas dalykas. Pingvinai, galiu aš pas jūs užlipti? Darau, pingvinas. Žiūrėjau, mažiukas pingviniukas. Aš jį galiu pasimti. Aš jį iškept negaliu turbūt. Būtų nelabai gerai iškept pingviną. Pasidarysiu dar vieną bateriją ir apiplauksiu ten tos krantus. Tos krantuose kažkur galbūt rasiu kokį nors užuominą ar bazę ar dar kažką. Tiesiog paeksplorinsim dabar. Kam už tu žuvis taip baisiai atrodo? Nu, jis nėra Važiūrėkit koks veidas. Va, poker face'as žuvis. Iš jų gali pasimti deguonės, o tą supratau. Aš ir nežinau, kur aš randuosi. Man atrodo, aš tu pasiklysiu. Kiek aš nuo bazės nuplaukiau? 500. What? Wait, what? Nebuvo dviejų anksčiau. Supply drop. Du supply dropai? Wait, what? Pala, nebuvo čia dviejų, buvo tik vienas anksčiau. Plaukiam pačekint. Kitas? Nevalgykit manęs, nevalgykit, negražu. Ne šitas. Kokį plaginą. Eik šikt. Čia kažkokia bazė. Pala, trejetas, skenuok. Aš šito dar nebuvau radęs. Va, vėl man rodo. Ir vėl dingo. Kas čia per panoramal activity? Taip, rykliukai. Aš kilai, man atrodo, ten pasibuginė ta vieta. Na, priartėjo ir dingsta. Grinai, kai nutolstu rodo. Wait, what the fuck? Leidžiuosi žemyn tiesiai nerim. Va. Ok, pasimiau. Radau. Supply dropas. Mane puola! Radau, pasimiau. Ok, ką mes čia gavom? Heating gel. Cold resistance 120 sekundžių. Leverage run heat provides additional layer. Ką mes galim sušal šitam žaidime? Kaip? Bet net nėra, tipo tekstūrų klaustukus rodo. Ir gavom first aidų daug. Tai ką mes dabar turim daryt? Taip, turim tos dvi bazės. Mums reikia kažką naujo tada atrast. Ten kažką bazė. Opa. Strik. Yes. Ne, čia nieko, čia tušė. Dėmit. Kad rastum kokį žemėlapį arba duotų kokią misiją, tipo kažką surast. Man atrodo, reikia į tą pusę paplaukti. Toliau, nuo mano bazės. Nes aš jau buvau anksčiau. Mačiau tie fucking krabai. Ir čia yra ta bazė. Vytinai useless. Aš noriu tokio pasistatyti. Aš jau buvau anksčiau. Va, kokia balta siena. Kažkas toj pusėj turi būti. Aš jau iki galo daplaukiu. Aš ten nebuvau iki galo daplaukęs. Ir ten nebuvau daplaukęs. Ir ten nebuvau. Galbūt mum reikėtų į tą pusę pabandyti nuplaukti. Man įdomu tiesiog apvaikščiot. Įdomu, kur čia baigęs ta jūra? What the fuck is this? Ko aš čia? What the fuck? Alo? Yeah, mes taip nesitarėm žaidime. Kodėl ten akmo skraidžia? Aš jau per toli nuo namų, žinokit. Kas čia per pabaisą? Nu, tai ten plaukėja. Godzilla kažkokia. Ar aš turėčiau ten plaukti? Goddammit. Fuckit, aš galvoju rizikuoti ar ne. Goddammit. Aš noriu pažiūrėti, kas ten per pabaisą baisą. Jinai įdomu pikta. Fuck, aš čia noriu. Ko aš čia per jūrą gili? Vai, tu peklon. Čia šitas. Jisai piktas puola mane. God damn. Fucking hell. Oh my god. Aš nematau nieko. Čia pilna ryklių, kur aš esu. Ai. Ten kažkia bazė. Let's go.
Let's go, you can do this. What the fuck, džiakuzis? Blemba, įsigandau. Džiakuzį radom. Eik tu, na, ką čia, ten kažkia bazė. Alo? Alo? Anybody home? It's me. Hello? Hello? Nieko nėra. Čia primena mano bazė. Ten yra kažkia bazė. A, kas ten? Dar vienas čia kūzis. Aš noriu gert. Gerai, kad pasimau atsigert. Gerai, čia tikrai būta žmonių. Aš nežinau, ar čia. Aš noriu ten į viršų, galiu užlipti. Kažkur turi ves kelias į viršų. Kelias į žvaigždes. O taip, o taip. Yes, Gucci, radom bazę, ką jūs. Oh yeah. Let's go. Na, fik, aš negrįšiu į tą jūrą. Ate, atsisveikinam su pas... Nebenoriu aš ten. Ką jūs gero, ką aš čia? Fabricatorius. Čia visa bazė karočia yra. Oh my god, mes galim prasiskenuo dalykų. Kas čia? Galėsim statyti dabar, ne? Taip, kai nusiskenuosim. Eik tu savo. Yes. Yes. Čia ir maisto yra, ir atsigert. Čia karočia kažkas mum paliko. Viską nusiskenuosiu. Oh. Pasidarom seivą. Nenorim šitą visko prarasti. Ten kurio tas imperatorius ten plaukėjo. Ta imperatorė ir kas ten? Stalo, kėdės, viską čia karočiu nusiskenuojam. Ištiriam. Moksliniais tikslais tik tai, aišku. Jokai fainai čia. Už lango matus. Ei, sa, čia galima statytis bazę viršaus. Na, čia galim užlipti? Du. Ne, neleidžiu. Šitų irgi neleidžiu. Viskenuot neleidžiu. Jei pasavo atsisėjęs galim, pačiliant. Ačiū dėl. Fabricatorius, šitas. Aš čia ir gyvent galiu realiai, tuos sakant. Ačiū tam čia ir padaryta, kad galėtų viską prasiskenuot. Čia sudaužytas ekranas, kažkai rodmenys turėjo būti. O, lova, galim pramiegot naktį. Miegam. Einam miegot, pagaliau, lova. O taip, lova. Yes. Perėm žaidimą, viskas. Jebra, perėm žaidimą. Viskas, tipo, negalim važinėti su šitą kėdę. Ne, negalim. Būtų fun. Išlėkti lauką su kėdė pasivažinėti. Per tau visi maniau miego, sako. Nu, aš nekaltis, man kavos prašyčiau. Pala, daro kavos rimtai. Ai, ne, išpilo visą mano kavą. Ne. Neturiu paduko. Yes. Galiu, tipo, susišildyti. Bet aš neturiu jokio šilumos, tipo, dalyko. Gaila, čia negaliu užsilipti. Na, žiūrim tada iš išorės dar kažką. Aš jau nuskenavau šitą kambarį. Jokio stuff nepalikta. Ten viršui nieko nėra. Ten užlip neleidžia man. Man atrodo, kad ten nieko nėra. Šitą negaliu nuskenuot. Lyg ir ne, lyg ir ne. Lyg ir nieko negaliu. Nieko čia neleidžia skenuot. Viskas kaip ir praskenuota. Gerai. Bet ar aš galiu daryti tą tipo dalyką, su kurio galiu statyti? Ar mes turim įrankį statymui? Statymo įrankį ne, neturim, mes atrodo. Lekiam tada gal žemyn ištyrinėti šitą salą, jinai neveltui čia pastatyta. Bet ten fucking imperatorius plaukė. Tai biškį jo. Plebs. Oh my god, fucking išgazdino mane šitą augalai. Jie tipo damage? Jie daro kažką? Labas. Nežiūrėk į mane taip. Štiš. Te. Mes turim fucking džakuzę. Oh yeah. Oh yeah. O taip. O taip. Kažkia kūno temperatūrą galiu atsistatyti. Turiu daiktus tam, bet neturiu... Nejaučiu aš jokios kūno temperatūros. O, šiuo per dalykai. What is this? Lelijos lavai? Okay. Interestinga. Bet visiškai jūslas. Jeigu sutems, tai aš čia labai spieksiu. Oh my god. You're so big.
Very, very big. I don't like big vamins. Kur aš fucking esu? Eik šikt. Eik šikt, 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 eik šikt. Čik čirik, čik čirik, tik neapsišik. Ate. Boy. Tiesiog bandau. Eik tutorialą pažiūrėk. Aš tiesiog man įdomu išnaršyt. Va, ten matot. 3, 2, 3? What the fuck, kiek ten jau gali būt? Wow! Ah, fuck! Gerai, prie FD biškin sprandą nusilaužė. Ateikit, banginiai! Banginiai! Aš draugiškas draugų neturiu. Oh my god, banginis valgo žuvis. Yes, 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 yes. Fuck, bangini. Oh yes. Ryklį dar nusiskenuosi. Nors aš šitą žinau iš praeitos dalies. Nevalgyk manęs! Nevalgyk, nevalgyk, nevalgyk! Fu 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 fu. O ne, dviese. Dviese, tai fuck off. Labat? Nice, viskas. Galim bėgti. Šiaip šitie rykliai pofik yra. Man jie nerūpi. Bandot mane valgyti. Ai, kiek čia banginių prisiveisė. Kur aš esu? Gal pabandyt giliau panert kažko rašiau? Va reikės kada video pasižiūrėti, nes aš nežinau ką darau vapšė. Imperatorius man atrodo irgi gal nepuola šitam žaidime. Jis nedrėjo dapau. Aš susidraugaugiu su viena numirė. Banginiai, apsaugokit mane, tik nesuvalgykit. Gadėjom. Eiktų kaip bus šitas žaidimas taip papilnai išleistas, tai eiktų kaip jis įdomu. Fucking banginis gal kažkoks padaras kitoks. Kitą kartą reikės pažiūrėti, kur varyti, reikės pasiskaityti daugiau apie šitą versiją, pažiūrėti, ką dar praleidau. Ir apsižiūrėsim tada kitą kartą, ką mum reikėtų nuvaryti, papčiupinėti, pažiūrėti, praskenuoti, padaryti. Mes būsim čia dievai. Toks šiandien exploringas buvo. Apnaršymas pasaulio.